kurie spektakliai ateina labai lengvai, kaip spragtelėjus pirštams. Maždaug per kokius 10 dienų padarai maketą ir tada jau gali dalintis su visais, reiškia, pristatyti teatrui. Dailininkui reikia kabančio medžio. Maketas atrodo štai taip. Dailininkas paima šakelę, pakabina už troso, o daugmaž taip. Šitą. Tikiuosi, kad turėsim tai, ko nori dailininkas. Smagu ateiti į cechą ir pamatyti pradėtas dekoracijas. Labai tada būna smalsu ir įdomu, kada mintis jau materializuojasi ir pradeda įgauti kūną. Medis turi savo faktūrą, jisai nėra lygus cilindras, kaip mes įsivaizduojame. Galėtume pripirkti tiesiog panašaus diametro vamzdžių ir panaudoti, bet jie, nu, jie nesiaurėjo vienas dalykas, antras dalykas, jie lygios faktūros ir visais kitas dalykas, visai kitas medžiagiškumas labai svarbu. Šitą atveju reikėjo tokios autentiškos materijos medžio. Bendradarbiavimas labai svarbus. Vienas negali padaryti spektaklio, ypač scenografas. Scenografija, man atrodo, dažnam žiūrovui ne pirmam plane. Scenografija tokia kaip gera tarnaitė. Turėtų padėti režisieriui įgyvendinti jo sumanimus. Įdomu tai, kad kaip Martynas traktuoja patį baletą, kuriame yra užduotas labai stiprus tas pirmykštis, toksai pirmykščio žmogaus pradas, aukos ir aukotojo tema, bet Martynas kažkaip tai stengiasi atsiriboti nuo to tokių archainių motyvų spektaklyje. Ir to pirmykščių visų, pirmykščio žmogaus motyvų mes atsisakome totaliai ir bandome padaryti tą temą šiek tiek universalesnę. Ir šiuolaikiniam žmogui gali suskambėti svarbiai ir šiandieną. Man šitas rakursas patiko iš tikrųjų, kažkaip tai, kai išgirdau tokias mintis iš Martyno. Baletą darydamas jautiesi laisvesnis, ja, be abejonės. Nes baletas yra toks labiau poetinis reikalas tarsi. Tai, o man sąlygiškumai teatre patinka iš principo, ypač vizualiniai sąlygiškumai, scenografiniai. Kažkaip aš iš principo savo turiu tokią pirminę nuostatą, kad turiu vilti, kad bus įdomu ir kad bus gerai. Prieš pat pamatant būna labai baisu, bet kai jau pamatai, tai arba nusiramini, arba pasidaro darbai. Skirtingai būna. Šiuo atveju viskas bus gerai. Viskas turėtų būti gerai, viskas turėtų būti taip kaip sumanyta. Gan paprastas spektaklis techniškai, jisai nesudėtingas bus. Bet tikiuosi, kad bus neprastas.